We knew that Charlet is not that bad, how it looks when you look at the ladder. We knew that they would come here to beat us, that would be a tough game. We didn't start good. We led them to score two easy points in the first quarter. In the second quarter, we built up the lead. We did some bad things after. We led them to come too easily back in the game. And then in the second half was a really tough game. At the end, we did what we were supposed to do. And really, like last 3-4 minutes, we played the best basketball in the game. We did the right decisions. We were able to stop them. That's why we won. The first quarter was a big problem with Ignas Vaitkus. No, and Vaitkus and Šiaulys, both of them. Šiaulys. Yeah. After you did a big job. No, they like we know how they play. Some things we didn't execute the way how we had to execute, and they got two open shots. And also in the second half happened a couple of times. But for sure was better, but still was not like the best how it should be. Your rebounds was excellent in this game. Yeah, like we did great job against PNA on boards tonight again. Like when you get 20 offensive boards, you can just say great work of team, and you can see 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 players got offensive rebounds, and that's like just great team effort. Kaip bebūtų keista, kaip sakant, eilinis pralaimėjimas, bet aš šiandien visai galiu pasidžiaugti komandą. Buvo geras darbas, nebuvo kažkokių tai didelių duobių, buvo tokios smulkesnės ar trumpesnės. Pabaigoje grinai nesusipratom, kad reikia kitaip pasiginti, negu visas rungtynės gynėmės. Čia patirties toka ir vienas žmogus ėmė ir jis perdavimus dalyjo ir pats įmetė. Taip kad čia trūksta va tokio dalyko lygioj kovoj žaidžiant, kad būtų žmonės ar žmogus, kuris paimtų visą ugnį į save ir paduotų, kam reikia. Bet visumoje aš, aišku, atmeskim tuos pirmus du kėlinius, kur 11 kamuolių po mūsų krepšių paėmė. Kaip galima girti komandą už tokį darbą. Bet, pavyzdžiui, antroje pusėje mes ir pradėjom trečią kėlinuką pralaimėdami, bet Rūbiniai pasakiau porą sakinių, kad taip neturi būti. Ir viskas atsistojo savo vietas ir žaidimas įsilygino, taip pat ir lygiai žaidė, ir net prieki buvom. Tiesiog įtemptų momentų, čia nieko naujo nepasakysiu, įtemptų momentų reikia, kad komanda sužaistų, sakysim, protingai, be klaidų, kamuolys atsidurtų ten, kur reikia. Dabar čia gavos tokia improvizacija, nes aš suprantu, kad jiem dar labai daug ko trūksta. Pirmo rungtynių dalyje Kendrikas Braunas buvo nematomas. Turėjot kažkokį iš anksto planą, kad ruošė grįžti? Turėjome Evaldą Šaulį. Matėsi? Taip, Evaldą Šaulį turėjom. Ir, vat, irgi galiu pasidžiaugti, kad jis atėjęs dabar. Treneriai nepykėte, labai pavargau. Aš sakau, matau. Nenorėjau kažką leisti iš kitų tų jaunesnių, nes iš tikrųjų vaikinas dirba, dabar mes žaisim tik sekmadienį su Žalgiriu, tai yra to laiko atsikvėpti. Reikia save peržengti, kaip sakyti, kad ir labai sunku, bet o taip ir ugdysim tos žmonės, kurie galėtų traukti komandą, bet aš patenkintas jo darbo. Ką akcentavot prieš mačą, galvodami, jog Dzūkai vieni geriausi kovojantys dėl šokusių kamuolių, kodėl tiksliai buvo pralaimėta kova? Čia norėčiau paklausti klausimą. Kodėl mes prieš Neptūną taip stipriai laimėjom kamuolius ir 15 kamuolių, kur ten vyrai dar stipresni ar didesni negu šita Dzūkija. Dzūkija iš vis puikiai žaidžia ir dėl tų kamuolių kovoja ir šiaip parodė savo nagučius visom komandom, ne tik mum čia ir lyderiam, bet tiesiog net nesitikėjau, kad taip gali būti, kad mum gali ten vienu momentu, ar ten Benas, ar Antanas aikšteliai, kad gali mum iš ponosės imt kamuolį. Nu, čia man netikėtumas. Matyt, vyram kažko tai reikia kitokios biškį nuotaikos ar kitokio žodžio. Buvo užsiminęs anksčiau, kad yra ieškomų variantų ir antroji linija žaidėjai papildinė ir pirmoji linija čia. Kokio greitumo tie planai, kada čia visą tai bus atgyvybė? Nenorim dabar, mes žaidžiam dabar tokias rungtynės, va dabar išvykoj, Žalgiris,
vėl čia nieko, kaip sakėt, negelbės. Nieko nenori žaisti, nieko nei pagirti, bet nieko negelbės, taip kad čia skubotų tų veiksmų nereikia. Visas sezonas prieš akis, baigiam pirmą ratą, na, jis bus nesėkmingas ir bus nesėkmingas. Yra nesėkmingas, sakysim, bet čia nereikia skubėti ir pasikvies bet ką, kad pasikvies ir vėl, kaip labai gerai yra įsireiškęs mūsų direktorius, ten dar vienas pilkas žmogelis, tai užsienieti, tai aš geriau tada leisiu vat tos savus žmogelius ir stengsiuos, kad Evaldas Šaulys būtų neblogesnis negu koksai Braunas ar kitas žmogus, tai nors man pačiam sąžinė bus ramiai ir žmonės džiaugsis, o ne pasikvies dėl to, kad galbūt jis sužais geriau. Tai dėl to ir neskubu, reikia man, kad reikia, tai taip tiesa. Psichologo nereikia dar komandai? Ko taip? Psichologo. Ne. Ne, jūs matėt mane kada nors liūdinti ar kažką nusiminus. Aš žinau, kodėl taip yra. Aš žinau, kad taip yra. Tai kodėl taip yra, tai čia jokio stebuklo. Ką aš dabar galiu tam reikyti savo aukštaugiam, kad jie nesupranta, kad reikia biškai pasikauti, pasistumti. Jie tiesiog neturi tos patirties. Jie supranta, reikia tą įsidėti į galvą, kad metimo metu kamuolys ore jau tau per vėlai liesti kitą žmogų. Nu, aš turiu tą įdėti, bet tai čia aš neturiu ant jų nei vykti, nei nieko. Ir kol neturės.